kaip fokusininkas, kuris vis vien tave paus, kad ir kaip jį bestebėtų. Jėza man! Monika! Vis dėlto įvyko. Kodėl aš jos neapsaugau? Aš turėjau tai numatyti. Niekimirkos negalėjau jos palikti vienos. Na, nekaltinkit dėl to vien savęs. Atleisk, pake, kad aš užtrukau. Taip, mademoiselė, ji negyva. Niekas jos nenorėjo žudyti. Žudyti norėjo jūs. Žudikas suklaidino šalikas. Kodėl ne manęs? Veskite ją į namus ir paskambikite į policiją. Taip, pasakykite, kad nušautas žmogus. Ir būkite su mademoiselė, nepalikite jos nei akimirkai.